ištraukė irgi savo pimpalą, savo penį ir tiesiog įsmauk. Vat, vat tokių žmonių prisileido, nekontroliuotai prisileido Europą. Tovi Barcelonos gatvėje, gatvės vidury, išsitraukė savo pimpalą ir jis tiesiog jį smauk. Nes jie turi teisės, statyti palapinės ir gyventi mieste. Turi teisę šikti, narkašintis mieste, ten gyventi, dirbti tą miestą. Jie turi teisę. Tik ne jūs. Tai šito vat niekada nepamirškite. Bičiuliai, labas, su jumis Vadimas Zizas. Zizono ir penktasis epizodas. Patinka, kur judam, kokiais tempais judam. Minimum po 1000 peržiūrų mes surinkam vien YouTube. Facebook'o aš neskaičiuoju, man YouTube'as yra svarbiau būtent štai tokių, sakykime, svarbesnių video atžvilgiu, nes ten yra išliekamoji vertė, ten visada galima surasti šitos video pagal raktažodžius, visada išliks. Ir man yra svarbesnis tokiais aspektais būtent YouTube'as. Po 1000 peržiūrų turim, žinau, kad formatas yra ne visiems tinkantis ir patinkantis. Keletą dešimčių dar peržiūrų perklausų mes surenkam būtent iš Spotify arba Apple podcasto. Jeigu jums patinka vien tik tai klausytis, o ne žiūrėti, tai kviečiu ir tenais pasiklausyti. Nuorodą, kaip visada yra video aprašyme. Beje, tie iš jūsų, kurie mėgstat klausyti ir YouTube'as jums to neleidžia, aš žinokit, prenumeruoju YouTube'o premium paskirtį, jau turiu keletą metų, kokį penkmetį, tai tikrai, žinokit, mokau, jeigu aš neklystu šeimai, tai yra man ir ten visai mano šeimai, ten 3 ar 4 dar asmenim, $13 arba €13 per mėnesį ar €12, labai fainas dalykas, jokių reklamų, galima klausytis muzikos ir su užblokuotu ekranu toliau garsas eina, taip kad, bičiuliai, jeigu nenori klausyti per Spotify arba per Apple podcastus, bet norit per YouTube ir norit su užrakintu ekranu, kad viskas eitų garsas ir nesustotų, užsiprenumeruokit, žinokit, nematysit reklamų, viskas puikiai, plus yra visokiausiai YouTube Originals, pavyzdžiui, 2021 metais, neblogas toks intro, 2021 metais Will Smith, mano kadaise vienas mėgiamiausių aktorių, išleido YouTube Originals, tai reiškia, YouTube'as jam sumokėjo daug turbūt pinigų, kad jis sukurtų būtent YouTube'o premium paskyroms, specialų tokį serialą, jisai tuo metu rašė savo knygą, kuri vadinasi Will, nuostabi knyga, kas neskaitė, tikrai rekomenduoju perskaityti šią knygą, ir tuo pat metu jisai ruošiasi naujam filmui, prieš tai jisai ruošiasi filmui Karalius Ričardas, už kurį jisai gavo Oscarą, tas skandalingasis Oscaras 22 metų, kai jisai Chrisui Rockui sudavė per veidą, tai jam ten reikėjo priaukti nereikalingų kilogramų, o dabar jisai ir užbaiginėja knygą, tame seriale internetinėme, jeigu galima tai pavadinti, ir tuo pat metu jisai lieknėja. Ir jisai sako, kad jisai turėjo tai padaryti per, aš žinokit, nepamenu per kiek dienų, bet vadinasi serialas The Best Shape of My Life. Rekomenduoju tikrai pasižiūrėti tą serialą, vien dėl Vilo Smito to serialo, aš užprenumeruočiau YouTube Premium, kad tiesiog pasižiūrėti jį, nes tikrai fainas, jeigu ypatingai, jeigu jūs esat, kaip ir aš buvau, kada jisai didelis Vilo Smito fanas, tai rekomenduoju pasižiūrėti, įdomu, naudinga, gerai nufilmuota, daug lokacijų, be abejo, Will Smith'o karizma, jo pasakojimai ir ant kiek jisai ten atsiveria ir atsidaro kaip žmogus, kai vienu momentu jisai pasako, viskas stop, aš to nedarysiu ir taip toliau, kaip visą tai persipina su knyga ir su jo išgyvenimais ir kaip jisai tam tikras knygos dalis paima ir perskaito žmonėms, savo artimiesiems, pavyzdžiui, savo mamai arba savo vaikams arba savo žmonai, kur būtent jisai knygoje šitoj vietoj rašo apie tuos žmonės, kuriems skaito knygą ir jie kartu susėda. Žodžiu, labai labai fainas serialas, visiems rekomenduoju. Bičiuliai, štai tokia įžanga, Vadimas Zizas, Zizas On Air, numeris 5, pradedam. Šiandien su jumis turim daug įvairių temų. Bet tema turbūt numeris vienas. Be abejo, jūs apie tai turbūt niekur negirdėjot ir neskaitėt, nebent matėt mano YouTube darytus video arba žiūrėjot mano paskutinį podcastą su žmogumi pavadinimu Charlie Johnson. Charlie Johnson tai yra influenceris, jeigu galima tai pasakyti, labiau kaip verslininkas jį turbūt pavadinčiau, kuris buvo gimęs Didžiojo Britanijoje, dabar jau keletą metų gyvena Dubai ir mes su juo aptarėm šitos dalykus. Jeigu suprantat angliškai, būtinai žiūrėkite į mano antrąjį kanalą, į mano anglišką kanalą pavadinimą Apollo the Original ir pasiklausykite viso podcasto pusantros valandos, aš manau, kad jums tikrai patiks. Be bičiuliai, jeigu klausot angliškai, suprantat angliškai arba gyvenat užsienyje, kur žmonės kalba angliškai, pasižiūrėkite podcastą, pasidalinkite su savo draugais, anglakalbiais, man tai bus didžiausia dovana iš jūsų, tai yra mano žiūrovų. Sėkėjau.
kas įvyko 2024 metų gegužės antrą dieną Anglijoje. Įvyko rinkimai. Pas juos labai paini situacija, pas mus Lietuvoje, žinokit, gan paprasta. Pavyzdžiui, pas mus yra Seimas ir yra prezidentas. Prezidentas yra labiau, sakykime, kaip šalies veidas, jisai nepriiminėja įstatymų, jisai gali vetuoti tam tikrus įstatymus ir jisai gali paleisti Seimą. Jeigu aš neklystu, to niekada gyvenime nėra buvę. Nė vienas prezidentas nėra paleidęs Seimo, kad ir kiek jie nesutarimų turėtų. Tai yra prezidentas, renkamas kas 5 metus ir vat dabar, jeigu jūs žiūrite šį podcastą, dar iki gegužės 12 dienos, teisingai, tai 12, 9 diena, bus rinkimai. Beje, parašykite komentarus, už ką planuojate balsuoti, arba už ką jau prabalsavote, jeigu žiūrite jau šį podcastą po Lietuvos Respublikos prezidento rinkimų. Ir yra be abejo Seimas, 141 dalyvis, jeigu aš neklystu, yra premjeras, ministras pirmininkas, jisai lietuviškai vadinasi, jisai, sakykime, yra svarbiausias žmogus Lietuvoje, jisai yra ir veidas, ir atstovas, ir su visais jisai kalbasi. Be abejo, viena geriausių pozicijų ir svarbiausių turbūt yra vidaus reikalų ministras ir užsienio reikalų ministras. Viskas. Čia yra gan paprasta. Jeigu mes paimsim, pavyzdžiui, paimkim JAV. Čia yra kongresas, čia yra senatas, čia yra baltieji rūmai, čia yra daug, daug, daug štai tokių įdomių pozicijų, labai daug organų visokiausių. Ir tai yra vadinama checks and balances, kad neturėtų viena kažkokia tai partija per daug balsų arba per daug galios. Ir dažniausiai kas 2 metus, kas vieną arba kas 2 kadencijas keičiasi. Tai reiškia, respublikonai, demokratai, respublikonai, demokratai. Dažniausiai taip keičiasi ir tai vyksta šimtus metų. Baltieji rūmai, prezidentas 4 metams yra išrinkamas, svarbiausias pasaulyje žmogus, aišku, ne dabar, mes visi žinom politiką Joe Bideno ir mano manimo neįvyktų nei karas Ukrainoje, Putinas pabijotų Trumpą, jeigu Trumpas būtų prezidentas, aš manau neįvyktų skerdinės Izraelyje ir karas su Palestina, jeigu Trumpas būtų prezidentu, neįvyktų šitų dalykų. Vis dar Joe Biden yra prezidentas, nežinau, kas įvyks rudenį. Su kiek aš amerikiečių čia bendrauju, žinokit, aš nesu sutikęs nei vieno žmogaus, kuris sakytų, kad aš noriu, kad Joe Biden būtų išrinktas antrai kadencijai. Nei vienas, visi sako, prašau sugražinkite Trumpą, nes bus tada taika pasaulyje. Iki rinkimų Amerikoje liko pusmetis. Sakoma, kad kiniečiai, kol yra Joe Biden už vairo, sakoma, kad kiniečiai dėl viso pikto kažkaip pabandys atimti Taivanį. Beje, kas yra Taivanis, kas taip yra per sala, kodėl jis taip svarbi, pasiskaitykite YouTube, pasižiūrėkite arba Wikipedia, YouTube yra daug įvairiausių video. Jeigu suprantat rusiškai, rekomenduoju jums kanalą pavadinimu Minaev Life. Tai yra Sergejaus Minaevo autorinis kanalas, jis pats yra istorikas, jam apie 50 metų labai įdomius video daro ir jisai pasakoja apie tai, kas yra Taivanis. Kodėl jis taip toks svarbus Kinijai ir kaip Taivanis atsiskyrė nuo Kinijos po revoliucijos praeitam šimtmetyje. Beje, Taivanis gamina labai didelę dalį, aš dabar nepasakysiu procentalį, bet man atrodo, maždaug 80, galbūt netgi 90% gamina visų čipų arba visų procesorių. Taip pat iš kokio įrenginio jūs dabar bežiūrėtumėt šį mano podcastą, tai žinokit, būtent procesorių, būtent šiam įrenginiu, ar tai kompiuteris, ar tai planšetė, ar tai išmanusis telefonas, procesorių, arba kitai vadinamą čipą, padarė būtent Taivanis, ypatingai TSMC kompanija, jie turi technologiją, jie vienintelį supranta, kaip tai padaryt. Yra dabar Amerikoje didžiulė baimė dėl to, kad jeigu Kinija visgi užims Taivanį, jėga paims ir tiesiog užims Taivanį, reiškia, jiems bus pavaldus būtent šitie visi procesai ir gamyklos, TSMC, ir jie tada diktuos visam pasauliu savasias sąlygas. Jeigu labai panorės, jie sakys, bičiuliai, jūs kažkaip su Kinija labai nedraugiški esat. Vat nepriimat mus kažkur, arba sakot, kad mes ten komunistai, kažkokį tai blogą žodį ištarėt, dar kažką filmuose galbūt jūs mus neteisingai vaizduojat, ir mes jums dėja, bet nesuteiksim čipų. Ir 2020 metais, kada įvyko pandemija, ir buvo problema su tiekimu, labai daug automobilių ir Europoje, didžiausi gamintojai BMW, Mercedes, Audi, Volkswagen Group visa patyrė problemų su šituo, ir Amerikoje, irgi kompanijos tokios kaip General Motors arba Ford, jie irgi patyrė problemų su tuo, kad neužtekdavo jiems procesorių, kitaip tariant čipų, kadangi automobilis dabar yra visi išmanus ir jisai automobilis jūsų neprivalo būti elektriniu, kad jisai turėtų daug procesorių ir kompiuterio elementų,
čipai yra reikalingi. Vat būtent todėl jau Trumpas 20 metais sakė, kad reikia būtinai perkelti visas technologijas, kad Amerikoje būtų gaminami visi procesoriai, kad mes turėtumėm galę. Nes Kinija jau ne vieną kartą sakė, kad mums labai nepatinka, kad Taivanis yra tarsi nepriklausomas. Tas pats buvo su Hongkongu. Nuo 27 berods metų Hongkongas jau nebepriklauso Didžiajai Britanijai. Didžioji Britanija pasakė, kad viskas, mes jūs paleidžiam, jūs ten gyvokit kaip norit, mes taip jūs prižiūrėsim, bet nelabai ir prižiūrėsim. Na ir ten vyko įvairūs susidūrimai su Hongkongu, tai sala prie pat Kinijos yra sala didžiulė, Hongkongas ekonominė powerhouse, kaip ir sakoma, labai didelė ekonomika. Hongkonge yra. Ir tai visada buvo labiau tokia vakarietiška, sakykime, sala, vakarietiška pusė būtent Kinijos. Kinija tas nelabai patiko ir jie tiesiog paėmė ir pasiėmė savo tą Hongkongą, kadangi Kinija yra didžiulė pas juos. Jeigu aš neklystu, pas juos yra didžiausia kariuomenė pagal karių skaičių. Jeigu aš neklystu, 2 milijonai, jeigu aš neklystu, yra karių pas Kiniją. Ir be abejo, tai yra powerhouse, tai yra, kitaip tariant, didelė jėga. Beje, 2021, jeigu aš neklystu, metais buvo didžiulis skandalas ten ir su NBA, kai LeBronas palaikė, sakykime, Kiniją, bet nepalaikė Hongkongo, nors visada sakė, kad čia tipo negalima taip daryti, aš už laisvę ir taip turiu, bet kažkokiu tai stebuklingu būdu LeBronas visgi palaikė Kiniją, o ne Hongkongą. Ir dėl to gauna iki šiol labai daug heito, dėl to, kad jam yra sakom, kad tu esi parsidavėlis, nes jisai gauna labai daug pinigų iš Kinijos. Ir šiaip, jeigu pasižiūrėtumėte, kiek Kinijos valdžios yra supirktos žemės Afrikoj, jūs nusteptumėt. Afrika šiuo metu yra valdoma būtent kiniečių ir sakoma, kad ten iki 2050 metų visa Afrika nebus pavaldi jau Kinija, jie superka didžiulės teritorijas, remia, duoda pinigų, dotaciją suteikia, nu ir be abejo tai yra ne šiaip savo, jeigu kažkas jums duoda 1000 eurų, tai patikėkit, jūs jiems būsiu skolingi. Kol kas apie tai atgal nieko neprašoma, bet kai reikės Kinija, jie būtinai kažko atgal paprašys. Taip pat Iranu. Iranas viena turbūt, kabutėse, laisviausių šalių, dabar vat, konfliktas yra su Izraeliu, bet kas stovi už Irano, matom, kad irgi stovi Kinija. Taip kad su Kinais nereikia juokauti, man labai yra juokinga, kai aš matau, kad Lietuva ten atsisakė prekiauti su Kinija, dada kažką ir mes, taip, Lietuva nugalėjo Kiniją. Bičiuliai, pas juos karių yra beveik tiek pat, kiek visa Lietuvos populiacija. Nugalėti Kinijos negali niekas šiuo metu, niekas su ją nenori kariauti, nei Rusai nori su ją kariauti, nei Indija, kur iš tikrųjų eina gan dideli priešai jie yra, nes Indija bando pertraukti dalį ir iPhone gamyklos, ne? Foxconn'as jau padarė kelias gamyklas Indijoje ir kai kurias partijas, jeigu aš neklystu, jo iPhone 15 buvo padarę būtent Indai, o ne Kinai, Kinams tai labai nepatinka ir Indai jau perkopė pagal populiaciją Kiniją, pas juos yra daugiau gyventojų negu Kinijoje. Amerika irgi nieko negali padaryti su Kinija, nes tai yra didžiulė šalis, Didžioji Britanija, visa Europos Sąjunga, NATO, niekas nenori jokių reikalų prastų turėti su Kinija, niekas nenori jokio konflikto. Bet kai aš girdžiu, kad Lietuva, mes čia nugalėsim Kiniją taip ir taip, nes mes nenupirkom už 2 dolerius kažkokio šlamšto iš Kinijos, taip, mes žinokit, nugalėsim Kiniją būtinai. Kinija turbūt pati nežino, kad jinai kariauja su Lietuva, bet Lietuva kariauja su Kinija. Taip kad, bičiuliai, jeigu kažkas jums sako, kad Lietuva nugalės Kiniją, tai jūs tiesiog turite omeny, kad tas bičas arba ta moteris, tiesiog, kaip angliškai sakoma, delusional. Pas ją galvoja, kažkas yra tiesiog per daug svajonių, per daug žiūri, kažkur debesuose plaukioja žmogus ir galvoja, kad Lietuva nugalėjo, ne tai, kad nugalėjęs, bet jau nugalėjo Kiniją. Tai vat, tai trumpai tariant. Apie rinkimus. Grįžtam prie mūsų temos. Taigi, Amerikoje irgi didžiulė painiava, o dar didesnė, mano manimo, mano atžvilgiu, dar didesnė painiava yra Didžioji Britanija. Visų pirma, tai yra vis dar monarchija, bet karalius dabartinis jau daug metų prieš tai karalienė neturi jokios valdžios. Aš nežinau, kodėl taip žmonės yra pasinešę, beje, dėl visos karališkos šeimos Didžioji Britanijoje. Ką jie tokio padarė Didžiai Britanijai, kodėl Anglijai tokie dideli patriotai šituo būtent klausimu. Karalienė Elžbieta, dabar karalius, Karlas, ne, Karlas antrasis, princas Haris, Kate Middleton, oi, kaip jinai apsirengė, kokį drabužį užsidėjo Haris, arba ten užsidėjo Meghan Markle, oi, koks ten
Visiškai nusispjauti, visiškai nusispjauti. Tai yra paprasti žmonės, kurie neturi galios, kurios išlaiko mokesčių mokėtojai, didžiulius pinigus moka ir visas pasaulis stebė. Buvo Kit Middleton tos vestuvės, jeigu aš neklystu, ne, ir pastebėjo visas pasaulis. Ką? Cirkas, ta prasme, cirkas. Niekaip jūsų gyvenimas neturi nepasikeis. Nu, ar tu jūs sužinosit, kokią suknelę dėvėjo Kit Middleton? Kaip jinai atrodė. Aš neįsivaizduoju. Žodžiu, Didžiojo Britanijoje ten irgi yra premjeras, ministras pirmininkas, premjeras, jisai turi didžiausią galę, bet pas juos yra dvi palatos, po to yra irgi kažkokie tai houses, žodžiu, ten yra labai sunkiai. Taigi, šį savaitgalį, gegužės pirmą savaitgalį vyko tenas rinkimai ir buvo rinkami 11 miestų merai ir galų gale ten. Daug visokiausių rinkimų buvo, labai sudėtinga situacija, neįmanoma pačiam suprasti, kad jums papasakot. Žiūrim į rezultatus. Pažiūrėkit rezultatai. Londono meras išrinktas, jeigu aš neklystu, jau trečiai kadencijai. Musulmonas. Birmingamo meras, musulmonas. Leeds, musulmonas. Blackburno meras, musulmonas. Sheffieldo, Oxfordo, Lutono, Oldhamo, Rochdale'o. Visi šitie merai musulmonai. Ir pasižiūrėkite dabar į ekraną ir pasiklausykite, ką skanduoja musulmonai, kurie gyvena JAV. Bičiuliai, parašykite komentarus, kas gyvena JAV, kas gyvena Anglijoje, parašykite, ar jūs pastebėt štai tokius dalykus. Tai šitam video jie skanduoja Sharia for UK. Sharia for UK. Šarijos įstatymas. Papasakosiu jums neužilko, kas yra Šarijos įstatymas. Štai šitoj vietoj puola, pasižiūrėkit, paprastus anglus. Policija nieko negali padaryti. Pasižiūrėkit, kokie maršai. Pasižiūrėkit, kaip žmonės apsirengia. Three years ago we started this campaign. I started alone and Allah sent his angels to come and assist me. And Allah sent his angels to come and assist me. Ir beje, bičiuliai, tie iš jūsų, kurie dabar norite užstoti musulmonus, neskubėkit mane kaltinti, kad aš nemėgstu islamo, kad man nepatinka musulmonai. Ne, aš nieko bendro neturiu musulmonus. Pas mums yra draugai musulmonai, bet jie yra visiškai kitokie. Šitie musulmonai, kuriuos jūs matot, kurie nori implementuoti arba integruoti šarijos įstatymą Didžiojoje Britanijoje, tai yra ne tie musulmonai, kuriuos jūs pamatysite Jungtinėse Arabų Emiratuose, Dubajuje, Abu Dabyje. Tai yra visiškai kitokie žmonės. Tai ne tie musulmonai, kuriuos jūs pamatysite tam pačiam Maroke, nes Marokas yra musulmonų šalis taip pat. Čia ne tie musulmonai, kuriuos jūs pamatysite dauguma JAV, kaip ir paminėsiu, kaip ir pakartosiu, paminėjau prieš tai, pas mus yra šeima musulmonų, su kuriais mes bent jau draugavom iš tiesus metus. Tai yra visiškai kitokie žmonės. Dubajui musulmonai, jie nori, kad pas juos žmonės ateitų. Jie visokeriopai daro viską, kad iki 2030 metų Dubajus būtų geriausias pasaulyje miestas. Mes matom, kaip Abu Emiratai atsidaro, kaip atsidaro Abu Dabis, tenais ir vyksta ir sporto renginiai. Mes dabar matom, kiek pinigų yra pumpuojama iš Saudos Arabijos, kur jeigu aš neklystu, jaunasis princas bando padaryti labiau vakarietišką pasaulį gerąją prasme, vakarietišką Saudos Arabiją. Ir ten yra sukurtas, pastatytas Riyad miestas, Riyad Season vadinasi miestas, kur yra rengiami geriausios bokso dvikovos. Ir pavyzdžiui, vat netrukus po savaitės įvyks Tyson Fury prieš Aleksandrą Usyk kova, prieš tai įvyko Francis Ngannou kova su Tyson Fury, dar prieš tai, neseniai vyko Francis Ngannou kova prieš Anthony Joshua, dabar ir UFC pasirašė sutartį su Saudos Arabija, ten irgi rengs turnyrus, rengs renginius. Šitos šalis, musulmonų šalis, jie
nori atsidaryti pasauliui. Jie sako, pas mūsų yra graži kultūra, pas mūsų yra daug pinigų. Mes norim, kad jūs pas mus atkeliautumėt, kad jūs pasižiūrėtumėt į mus ir taip toliau. Mes nenorim, kad jūs mūsų bijotumėt. Mes nenorim, kad mūsų religija tai yra islamas, kad jums asocijuotųsi islamas būtent su žudynėm, su terorizmu, su karu ir taip toliau. Vat tai, ką jūs matot, kokius video aš dabar jums rodo, kuriuos galima surasti begalę Twitteryje, nes Instagramas to neparodys, YouTube'as to beveik neparodys, per žinias jūs to irgi nepamatysite, jie skanduoja Sharia for UK. Jūs matot, kaip apsirengusios yra moteris, jūs matot, kaip žmonės elgiasi, jūs matot, kaip žmonės apsirengia tenais ir ką jie tenais išdarinėja. Ir jie nori integruoti į Didžiąją Britaniją Sharijos įstatymą. Kas yra Sharijos įstatymas? Šarijos įstatymas yra pagrindžiamas trim dalykais. Visų pirma, yra pagrindžiamas Koranu, visų antra, jisai yra pagrindžiamas Suna ir Hadid. Suna tai, ką darė, tai tarsi yra žygdarbiai profit Muhamedo ir Hadid, tai yra būtent tai, ką pasakojo, parašė knygą žmonės, kurie buvo kartu su Muhamedu, kurie vaikščiojo su jo, klausėsi, ką jis sako ir taip toliau. Reikia suprasti dar du dalykus. Musulmonai skirstosi į dvi dalis. Yra sunitai ir šeitai. Sunitai tai yra gerieji musulmonai, jeigu galima taip išsireikšti. Būtent jeigu jūs atvažiuojate į Dubajų, jeigu jūs atvažiuojate į Arabų Emiratus, į Saudos Arabiją, tai yra sunitai. Jie yra taiklus. Tai visiškai kitokie musulmonai. Šeitai tuo tarpu, juos galima sutikti Irane, juos galima sutikti Afganistane, Talibanas, pavyzdžiui, yra būtent šiitai. Vat būtent šitie žmonės, jie ir nori įvesti Šarijos įstatymą. Pas juos yra įvestas Šarijos įstatymas Irane ir Afganistane, ir jie nori visą tai pakartoti dar ir kitose šalyse. Kodėl taip įvyko Didžiojo Britanijoje? Viskas labai paprasta. Nekontroliuojama migracija. Nekontroliuojamai kiekiais buvo migruojantis iš artimųjų rytų į Didžiąją Britaniją. Jie visi sakė, kaip tas pats yra daroma ir Norvegijoje, ir Švedijoje, ir Vokietijoje, ir Prancūzijoje. Nekontroliuojama migracija. Ir dabar tas pats yra daroma Amerikoje. Štai čia. Čia eina, viskas plūsta per Meksikos sieną, tenais plūdo visais įmanomais būdais. Per jūrą ir taip toliau. Dabar, kodėl to nėra Lietuvoje arba Lenkijoje? Lenkijoje labai paprasta. Lenkija pasakė prieš keletą metų, kad mes nepriimsim nei vieno ilegalaus, tai yra nelegalaus migrantų. Ir kai premjeras, jeigu aš neklysiu taip, Lenkijos premjeras buvo jo klausimą, o tai jūs tipo didžiuojatės, kad jūs dabar va, tokie esat nežmogiški ir jūs nepriimsite migrantų, ir jie pasakė, ir premjeras pasakė, taip, aš didžiuojasi, kad mes nepriimsim nei vieno, mes priimsim nulį nelegalių migrantų. Nori atvykti į Lenkiją ir gyventi tenais taikiai, tu privalai būti legaliai čia. Šitoje šalyje sako, mes klausom, ką mums sako šalis. Šalies gyventojai mums sako, kad mes nenorim nelegalų, jie nelegalų nepriima, ploju rankom Lenkijai. Kodėl jų nėra Lietuvoj? Yra, bet labai mažai, bent jau ką aš girdžiu iš žmonių, beje, prašykite komentaruose. Ar matot Lietuvoje musulmonų, kurie, pavyzdžiui, moterų, kurie pastovi vaikšto su uždengtais veidais, nors ir vasarą, pavasaris nesvarbu kada, bet tik tai akis matosi arba ten nosis maksimum ir lūpas. Ar jūs matot musulmonų vyrų, kurie apsirengia irgi štai taip, jų drabužiais, kurie visiškai neįsiintegruoja, neasimiliuojasi į Lietuvos bendruomenę? Prašykit komentaruose. Manau, kad Lietuvoje jų nėra, nes šalis labai maža, klimatas netinka, išmokų nėra, pinigų nėra, ekonomika labai prasta, nėra jiems ką veikti. Jeigu tai yra Europos Sąjunga, jeigu jie jau pakliūba Europos Sąjunga, kodėlgi nevaryti jiems į Vokietiją, kur patapo visiškai socialistinė valstybė, jeigu kodėlgi jiems nevaryti į Švediją arba Norvegiją, super socialistinės valstybės, ir daugumą man sako, Norvegija, Švedija tai yra tobulo šalis. Bičiuliai, palaukit, irgi galite surasti vaizdų internete, jau dabar galima pamatyti, kaip elgiasi tenais imigrantai, nelegalūs imigrantai, kurie nenori asimiliuotis į Švedijos arba Norvegijos arba Vokietijos bendruomenės, o kartu su savimi atsivežo ir savo kultūrą ir bando jums įkišti tiesiog į gerklę tą
kultūra, štai kaip atrodo dabar tos šalis, po 10 metų bus dar blogiau, po 30 bus metų dar blogiau, jeigu neteis kitos partijos ir nepasakys ne nelegaliai imigracijai, ir be abejo jie varo į Didžiąją Britaniją. Šarijos įstatymas. Šarijos įstatymas, vėlgi, pagrįstas tom trim knygom, apie kurias aš paminėjau. Kitaip tariant, kas yra šarijos įstatymas? Šarijos įstatymas, pavyzdžiui, yra tam tikri nusikaltimai ir bausmės. Yra šarijos teismai. Ir Anglijoje yra krūva šarijos teismų. Pavyzdžiui, jeigu yra vagis, paimamas už rankos, kad jisai vagia, jam tiesiog paimamos ir nukertamos rankos. Tiesiog ne ta žodžio prasme. Ar tai yra teisingai? Žinokit, jeigu mes gyventumėm teisingam sociume, jeigu visi būtų adekvatus ir būtų socialinis liftas, teisingumas ir nepapirkti teisėjai ir nebūtų šmeišto, aš tiesiog pasakau, kad jisai buvo vagis, aš jį pagavau už rankos, kad jisai vagė kažką man iš kišenės. Bam, patikėjo mano žodžiu, jam nukirto ranką. Viskas. Tai vat jeigu būtų tobulesnis pasaulis, sakyčiau taip, vagių neturėtų būti. Ir jeigu visi žinotų, kad vagims nukirs ranką už tai, kad jie vagia, būtų neblogai. Būtų, bet mes gyvenam visiškai kitojame pasaulyje. Kita kalba yra apie moterį. Šarijos įstatymas visiškai, jie sako, kad tai yra didžiulė pagarba moteriai, bet mano manimu, tai yra didžiulė nepagarba moteriai. Pavyzdžiui, štai šitame video jūs matot, kaip yra mušama moteris. Tai yra vykdomas šarijos teismas. Jeigu moteris yra neištikima arba, neduok dieve, kažką netgi lengvesnio padarė moteris, už neištikimybę gali, jeigu aš neklysiu, gali netgi ir nužudyti, tiesiog paimti ir nužudyti moterį. Jeigu jinai, pavyzdžiui, neužsidengia, jeigu jinai neužsidengia iki galo tinkamai, jeigu jinai kažką pasakė negero savo vyrui, pavyzdžiui, kad jisai turi 4 žmonas ir jam nepatinka, kad jisai kažko nepadaro, kas jai nepatinka, arba kad jisai su ja prastai elgiasi, bus lupama moteris. Vat kaip mato šitame video. Šarijos įstatymai tai yra laukinių žmonių įstatymai. Dabar, ar islamas yra būtent toks? Kiek aš žinau, ne. Iš kur mano žinios? Visų pirma, dar kartą. Daugiau negu metus laiko, jau dabar bendravim su musulmonų šeima ir mes apie Koraną ir apie Bibliją ir apie krikščionybę ir apie islamą kalbamės labai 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 daug. Tai, ką aš išgirdau iš tos šeimos, jie visiškai kitaip patys gyvena, jie patys kitaip atrodo, jie nesirengia kaip šitie vat, musulmonai. Moteris yra, be abejo, pas vyrą yra žmona, vaikai, tai žmona, su maudimuku, prie baseino, prie jūros, viskas normaliai. Bet jisai, jam dievas yra Allahas. Jisai pripažįsta Jėzų, bet jisai, Jėzus jam yra ne dievas, Jėzus Kristus jam yra tiesiog mesaja, prophet. Aš atsiprašau, aš pamiršau, kaip lietuviškai šitas žodis vadinasi. Taip pat padariau 4 valandų podcastą, galite pasižiūrėti. Labai paprasta kalba, pakalbėjimas su imamu. Imamas yra, kitaip tariant, kunigas, bet kaip jau vadinasi, ne bažnyčia, o kaip mečetė. Mečetės kunigas, kitaip tariant, pas juos jie vadinami yra imamai. Mes pakalbėjom su žmogum. Žmogus gyvena 20 metų Los Andželė, jisai pats yra egiptietis, be abejo musulmonas, ir mes su juo pakalbėjom nuo A iki Z, kas yra islamas. Tai islamas, musulmonai, ne visi tokie, ką jūs matot ekrane, kai, vat, pavyzdžiui, aš rodu šitos video, kurie nori šarijos įstatymą padaryti ir taip toliau. Ar aš esu prieš migraciją? Ar aš esu nacionalistas? Ne, nesu. Ar aš manau, kad Lietuva turi būti vien tik tai lietuviams? Ne, nemanau. Aš manau, kad jeigu tu esi atvykėlis į kitą šalį, jeigu tu esi emigrantas, tu privalai integruotis į visuomenę. Privalo įvykti asimiliacija. Visų pirma, tu privalai išmokti valstybinę kalbą, tu privalai gerbti šitos šalies įstatymus ir tu privalai gerbti kitas religijas. Jeigu tu atvažiuoji į tokią šalį kaip Didžioji Britanija, kuri tave priima po galais, taip jinai tave priima ir dar moka tau dotacijas, duoda tau pinigų, maisto duoda, visko duoda, absoliučiai. Bet tu kartu su savimi atsiveži savo kultūrą blogąją prasme. Tu nori, kad tenais įstatymai būtų pakeisti, tu nori, kad tenais su moterim elgtųsi kitaip, tau nepatinka, kad ten moteris eina į klubą, kad ten moteris vairuoja, kad ten moteris mokosi, kad ten moteris gali dirbti, kad ten moteris gali kurti verslus, kad ten moteris vaikšto apsirengia ne taip, kaip tau patinka ir tu sakai, ne, man nepatinka viduj, tu jauti, kad tau reikia, pas tavai yra didelis noris įvesti savasias taisyklės svetimoje šaly, mano manimu, tau tada šitoj visuomeniai ne vieta. Jeigu tu esi atvykėlis, tu privalai gerbti įstatymus,
kultūrą, religiją ir privalai asimiliuotis, kaip minimum išmokti kalbą ir tapti bendruomenės dalimi. Kitu atveju, mano manimu, migracija yra neįmanoma. Kodėl apie tai pasakoju? Manau, kad tai yra itin svarbu. Bičiuliai, toj pačioj Lietuvoje dabar rinkimai prezidento, po pusmečio, šiek tiek mažiau, įvyks Seimo rinkimai. Būkit labai atsargus, apmastykit dar kartą. Eikit balsuoti ir žiūrėkit, kokios partijos ką siūlo, kokios partijos buvo prie vairo valdžioje ir koks yra rezultatas. Jeigu jums nepatinka dabartinis rezultatas, koks yra tam tikros partijos, kuri yra dabar valdžioj, balsuokite už kitą partiją. Smarkiai rinkitės, labai atsargiai rinkitės. Didžiojo Britanijoje anglai buvo pasyvus ir kai kuriuose miestuose daugumą užėmė būtent musulmonai, radikalus, islamistai. Ir jie dabar turi Londono, Birmingamo, Leeds'o, Blackburn'o, Sheffield'o, Oxford'o, Luton'o, Oldham'o, Rochdale'o miesto raktus. Visi merai yra, visų šitų miestų merai yra musulmonai. Ir mes matom, ką jie nori padaryti iš Didžiosios Britanijos. Ir dabar žiūrėkit, tol kol tuo metu, kai Didžioji Britanija, ten sakykime, buvo, pavyzdžiui, 5 partijos anglų ir viena buvo musulmonų, tarkim, šitie kovėsi tarp savųjų ir kiek balsavo už juos balsai pasiskirsti ir ten, sakykime, pasiskirsti po 10%, po 15% kiekvienai partijai. Tol vienoje vietoje buvo musulmonų lyderis, musulmonų kandidatas ir už jį vieną, nes pasirinkimo daugiau musulmonams nebuvo, už jį vieną subalsavo visi musulmonai ir patapo daugumą. Viskas taip. Ir atidavė kai kurių miestų raktus būtent štai tokiems lyderiams. Kas įvyks, žiūrėsim. Mes matom, kas vyksta Niderlanduose, mes matom, kas vyksta Vokietijoje, mes matom, kas vyksta Belgijoje, mes matom, kas vyksta Anglijoje. Tuo pat metu pasižiūrėkite, kas vyksta Airijoje. Bičiuli, kas gyvenat Airijoje, ne Šiaurės Airijoje, bet Airijoje, pažiūrėkit komentaruose, ar jūs kažką panašaus mato. Aš stebiu Twitterį ir aš matau, kad tenais yra didžiuliai maršai. Žmonėm pabodo šita nekontroliuojama, nelegali migracija. Žmonės sako, stop, mums gana. Airija yra vienas iš tų pavyzdžių, kai žmonės prakalbo. Airiai sako, stop. Lygiai taip pat, kaip Europos visi ūkininkai, dar praeitais metais, jeigu aš neklystu, vis dar tęsiasi ūkininkų maršai, jie irgi sako, stop. Niderlandai, prancūzai, belgai, jie sako, mes tokio šitų įstatymų netoleruosim, mums tas netinka, nepriimsim, prašau, sustokite, daugiau to nedarykite. Žmonės visada turi teisę rinktis. Reikia nepamiršti, kad žmonės balsuoja ir dauguma žmonių, kada prabalsuos, dauguma iš jų išrinks arba vieną kandidatą, prezidentas, meras, jeigu tiesioginiai rinkimai yra, arba partija, po to įvyks koalicija ir šitie žmonės valdys šalį. Lietuvoje valdys 4 metus. Prezidentas bus 5 metams išrinktas. Būkit labai atidus, pasigalvokit gerai, už ką balsuojat. Būtinai apie tai susimastykit. Kodėl tai yra svarbu? Lygiai tas pats, kodėl pasakau jums apie Ameriką, nes Amerika diktuoja savo normas pasauliui. Didžioji Britanija taip pat diktuoja savo normas pasauliui. Rodo pavyzdį kaip minimum Europai. Patikėkit, jeigu sugrius Anglija, Didžioji Britanija, patikėkit, tenai sekanti šalis bus Vokietija, sekanti šalis bus Prancūzija, po Prancūzijos bus kas? Austrija, Italija, Ispanija,
ateis ir iki slavų, ateis iki bulgarų, ateis iki lenkų, ateis iki serbų, ateis iki kruatų, ateis iki Baltijos šalių. Viršų jau bus sugriauta seniausiai Skandinavija. Visus įleidžia, visiems nusispjaut. Mes jūs priimsim, jūs geri žmonės. Aš mačiau video, galbūt surasiu jums parodysiu. Ir matosi, kad žmogus yra visiškai neišsilavęs. Ir ne tai, kad žmogus neperskaitęs daug knygų ir nėra intelektualus. Matosi, kad tiesiog jis yra neišsilavinęs. Jisai stovi Barcelonos gatvėje, gatvės vidury, išsitraukia savo pimpalą ir jisai tiesiog jį smauko. Lygiai panašų vaizdą, jeigu aš neklystu, tas buvo Vokietijoje, laukia stovi imigrantas, moteriai rodo, ištraukia irgi savo pimpalą, savo penį ir tiesiog įsmauko. Vat tokių žmonių prisileido, nekontroliuotai prisileido Europą. Kokių žmonių dabar nekontroliuojamai prisileidžia JAV, kol kas niekas nežino. Bet pasakysiu jums vieną. Paprasti amerikiečiai yra labai tuo susirūpinę. Numirs vienas rūpestis amerikiečiams, paprastiems žmonėms, yra ne Ukraina, ne Izraelis, ne Palestina, ne Kinija, Taivanis, netgi ne ekonomika. Numirs vienas rūpestis amerikiečiams dabar yra pietų siena. Nekontroliuojamas, nesuprasi, kokių emigrantų įleidimas į šalį. Tai yra rūpestis numeris vienas. Per 4 ateinančius metus, kaip ir minėjau prieš tai, kad 2024 metai pirmą kartą istorijoje yra tokie metai, kai daugiau negu 60% viso pasaulio gyventojų balsuos. Didžiausia pagal populiaciją šalis Indonezija jau turėjo rinkimus. Prieš tai turėjo, galima pasiūkti, aišku, turėjo rinkimus, bet balsavimas buvo Rusijai. Turėjo vykti Ukrainų, bet Ukrainų be abejo neįvyks, nes yra karo padėtis. Taip pat Lietuva, nors tai yra maža šalis, bet mums rūpi Lietuva, be abejo Anglija, o prieš tai buvo Didžioji Britanija. Pirmą kartą istorijoje. Per daugiau negu 60% viso pasaulio populiacijos balsuoja. Per 4 ateinančius metus labai daug kas gali pasikeisti į gerą arba į blogą pusę. Viskas priklauso nuo to, kokie žmonės bus išrinkti į valdžią. Būkit labai atsargus, kada balsuojat, būtinai pamąstykit gerai savo galvą. Nesivadovaukit emociją, pagalvokit, kokios yra jūsų vertybės. Ir koks politikas, kokia partija, koks žmogus, kandidatas atstovauja jūsų vertybės. Ne tai, ką jums kiša sociumas, bet kaip jūs jaučiatės. Jeigu jums šeima yra vertybė, jeigu jums yra vertybė, įstatymai, tvirta ekonomika, ryšiai, geri ryšiai su savo kaimynais, pagalvokit, koks kandidatas būtent tai propaguoja ir sako, kad mes padarysim tą, tą, tą ir tą. Nesivadovaukit emocijom, vadovaukitės šaltų protų. Judam toliau. Bičiuliai, papasakosiu jums vieną istoriją. Aš nežinau, vėl kažkaip gan negatyviai gavosi. Oho. Bet yra kaip yra, aktualios, kalbam aktualiom svarbiausiam temom. Papasakosiu jums vieną istoriją apie emigraciją visame pasaulyje mikro ir makro masteliais. Taigi visame pasaulyje irgi ten migruojate žmonės, Amerika, Didžioji Britanija, Vokietija, visa Europa, Europos Sąjungoje plūsta. Plūsta iš Afrikos, iš artimų rytų, visur. Čia yra makro. Pasižiūrėkime į mikro vieną iš atvejų. Mes gyvenam komplekse. Čia yra daug pastatų, daug būtų. Jeigu aš neklystu, 600 arba 700 būtų visam komplekse. Didelis kompleksas, kad jį apeiti, reikia turbūt 10-15 minučių pešiom eiti. Minimum. Labai didelis kompleksas. Visur yra su raktais, su tokiais pakabukais, prisilieti ir tave įleidžia. Yra daug įvairiausių įėjimų. Per parkingą galima per vartelius įvažiuoti automobilių, galima važiuoti pešiom per leasing office, tai yra per pagrindinį įėjimą. Po to ten yra visokiausias, tai vadinamas clubhouse'as, ten kur darbo vietos, ten poilsio zona, žaidimų visokiausiai ir taip toliau. Reiškia, daug vietų yra įvairiausiai. Nu ir be abejo, kai kada galima perlipti per tuos vartelius arba per tas duris. Vieną kartą sportuoju, žiūriu, kad pro sporto salę praeina kažkokia tai porelė, jauna, gal 25 metų, vyras ir moteris. Žiūriu, kad jie susim turi labai daug daiktų. Ir praeina pro salę, galima pas mus pro sporto salę praeiti į link tualeto ir link saunos. Ir jie tipo, pasisveikino, taip, nu, tipo, o galvoju, plemo gyventojai, bet tiek daug daiktų turi panašus į benamius biški, nes tokias būtent kuprinės turėjo. Aš jūs pasiekiau, užeinu į tualetą, bičas iš karto link išėjimo nuėjo. Aš, okay, galvoju, okay, jisai link išėjimo nuėjo, viskas okay, bet žiūriu, kad panos nėra.
Aš užeinu į vyrišką tualetą, panos nėra. Užeinu į sauną, panos nėra, nes viskas šalia. Yra moterų tualetas, aš pasibeldžiu. Sakau, yra kas nors ar ne? Nieks man neatsako. Galvoju, okei, aš atidarau duris ir taip pro šoną žiūriu. Žiūriu, ten moteris stovi. Sakau, ir persirenginiai. Sakau, tu čia gyveni? Sako, jo. Sakau, kur gyveni? Ne tavo reikalas. A, sakau, ne tavo reikalas. Sakau, kur gyveni? Ne tavo reikalas. Sakau, jeigu tu čia gyveni, parodyk man, prašau, tą pultelį, kurio dėka galima atidaryti vartelius arba vartus automobiliui įvažiuoti. Ne tavo įsauko reikalas. Ir jinai apsirengia ir bėga. Aš ištraukiu telefoną ir aš pradėjau ją filmuoti. Ir jinai man sako, tipo, telefonas, patrauk telefoną, nefilmuok manęs ir taip toliau. Ir jinai pabėga. Ir jinai pabėga pro išėjimą, atsisėda į mašiną ir išvažiuoja kartu su tuo bičiu. Sekančią dieną aš einu į pagrindinį ofisą, rodau video ir sakau, kas čia vyksta. Sakau, mums reikia samdyti apsaugą, nes ateina nesuprantami žmonės. Ir jinai prausėsi. Įsivaizduokite, jinai tiesiog atėjo nusiprausti į mūsų dušą, nes dušas yra prieinamas visiems gyventojams prie baseino, kuris yra ir prie saunos. Oi, kaip tu čia padarėjai, tu taip negražiai padarėjai, būk labai atsargus, o jeigu neturėtų ginklą arba dar kažką. Sakau, bičiulė, jeigu jūs nesirūpinat mūsų saugumu, aš tada rūpėsiu mūsų saugumu. Žodžiu, okei, mes kažką padarysim. Nieko jie nepadarė. Praeina keli mėnesiai, vat visai nesiniai, prieš dvi savaitės. Dienos metas, penkta galbūt šešta valanda. Žiūriu, ateina kažkoks bičas irgi toks labai keistas, aš prie baseino sėdžiu. Vaikai maudosi, ten daug pažįstamų draugų mūsų prie baseino pagrindinio. Atsiprašau. Ir aš taip žiūriu, bičas kažkoks praeina, to irgi labai labai toks keistas. Ir vėlgi į tą tualetą užeina. Aš į vyrišką tualetą nėra, į sauną nėra. Pasibeldžiu į moterų tualetą, žiūriu, bičas tenais. Okei, be problemų. Žinau, kad darbuotojai vis dar veikia, ofisas veikia. Aš ateinu, sakau, vyrukai, labas. Tualete yra kažkoks benamis, nesuprantamas bičas. Jie paima, mes nueinam kartu su jais ir jie jį išvyja. Tai pasirodo tiesiog kažkoks bomžas, brūkšnelis narkomanas, atrodantis ne kažką, kažkoks visas kreivas šleivas, jisai tiesiog ateina išsimaudyti. Ir jisai taip drąsiai tą daro, reiškia, jisai jau ne pirmą kartą tą daro. Jūs suprantat, kad žmonės aptiek yra apnaglėję, jie antiek yra... jie įsivaizduoja, kad jie turi tiek daug dabar teisių. Nes benamių pašalinti iš miesto negalima, žinot kodėl? Nes jie turi teisės. Jie turi teisę statyti palapinės ir gyventi mieste. Turi teisę šikti, narkašintis mieste, ten gyventi, dirbti tą miestą. Ir taip toliau. Jie turi teisę, nieko nepadarysi. Viena iš priežasčių, kodėl mes palikom Ispaniją, aš negalėjau pakęsti to socializmo, kur visi žinot apie okupos, tai užima jūsų butą, kol jūs nuvažiavote į parduotuvę, kažkas susilaužė jūsų butą. Užsidarė tenais ir jūs neturi teisės įeiti savo butą. Jeigu jūs atidarysite iš kojos, išlausite duris savo buto arba savo namo duris ir išvysite šituos nelegalus, atvažiuos policija, jūs suims. Taip, jūs suims. Žinot kodėl? Nes jie turi teisę. Taip, jie įsiveržė jūsų būstą, jie tenais apsigyveno, bet jie turi teisę tai daryti. Ir jeigu jūs ateinat namo, jūs matot, kad jau per tas keletą valandų buvo pakeisti, pavyzdžiui, pakeistos spynos, arba tiesiog užsidarė, užsibarikadavo, jūs negalite įeiti į savo būtą, jūs skambinat policijai, sakot, sveiki, mano būtų kažkas įsiveržė, jie jūsų neįleis, jie nelaužys durų. Per teismus tai vyks minimum keletą dienų, o dažniausiai man buvo sakė, kad vyksta tokie nagrinėjimai keletą savaičių, gal net keletą mėnesių, kol juos išvys iš tų namų. Ir žinot, kaip tai padarys? Kai teismas nuspręs po kelių dienų arba savaičių, kad jie yra ten nelegaliai, kad tai yra būtos jūsų ir taip toliau, kurius visos tas dvi savaitės arba mėnesį tą gyvensi, tai yra jų ne jų reikalos, galit nors gatvėje gyventi, jiems nusišikti yra, nes jie yra socialistai, visi žmonės turi teisę, tik tai ne jūs. Nepamirškite to. Visi turi teisę, tik tai ne jūs. Ir jiems pasakys, tiems nelegalams, prašau atlaisvinti šitą būtą per dvi dienas arba per savaitę laiko, arba per kažkiek laiko. Jūs suprantat, ant kiek tai yra absurdiška. Visi dabar turi teisės. Visi dabar turi teisės. Visiems viskas leidžiama. Bet tu, jeigu nori patikliūti savo nusibėbį, tu teisių neturi. Šitų tu niekada nepamiršk. Mano manimo, jeigu Lietuvoje tai įvyktų, jeigu jūs nuėjote parduotuvę arba išvažiavote savaitgalį pas mamą į kaimą, aplankyti mamos arba močiutės, atvažiuojate ir žiūrite, kad kažkas įsilaužė jūsų butą ir kažkas gyvena. Tai aš manau, kad jūs išlaužot duris, išmušat visas ir duris išmušat ir dantis išmušat tiems nelegalams, kurie apvogė jūs, užėmė jūsų namą, butą nelegaliai ir juos tiesiog išmetat iš tenės. Paskambinat policija juos pasiima. Įstato jiems dar pistonų ir viskas to pasibaigia. Bet nuostabioji šaly, socialistiniai nuostabioji šaly, jie turi teisę.
Tik ne jūs. Tai šito vat niekada nepamirškite. Taip ir čia. Jie turi teisę įeiti. Tu negali jų išvyti. Tu negali jų filmuoti. Taip, jisai yra čia nelegaliai. Taip, aš moku 3,5 tūkstančio kartu su komunaliniais mokesčiais. Aš moku 3,5 tūkstančio už šitą butą, šitam komplekse. Bet jie turi irgi teisę. Bomžai, narkomanai, benamiai, alkoholika, arba tiesiog žmonės iš gatvės, jie turi teisę įeiti į teritoriją ir, pavyzdžiui, išsimaudyti, arba pašikti, pridergti į jūsų tualetą, arba išsimaudyti baseinį. Nu, jų niekaip neiškeldinsi, nu, jų niekaip neišvysi. Tai yra Kalifornija. Žinot, kas būtų Teksase? Teksase, jeigu aš užėčiau į kažkieno žmogaus teritoriją, tiesiog į kiemą, žmogus turi teisę mane nušauti. Skamba keistai. Galbūt per daug, taip, sakyčiau, į kiemą, taip per daug. Bet jeigu kažkas Teksase arba Floridoje įsilaužo į jūsų namus, jisai padaro žingsnį į jūsų namus, jūs galite jį nušauti. Kodėl? Nes jūs turite teisę į nusavybę. Jūs turite antrą pataisą konstitucijoje – teisę apsiginti, turėti ginklą. Second Amendment. Pirmoji pataisa – tai yra laisvė kalbai, free speech, antroji, second amendment, antroji pataisa konstitucijoje, tai teisė apginti save. Kalifornijoje to negalima daryti. Oregone to irgi negalima daryti. Vašingtone irgi negalima to daryti. Ispanijoje irgi to negalima daryti. Visi turi teisės apart jūsų. Šito niekada nepamirškite. Pačioj pabaigai norėčiau jums parekomenduoti vieną knygą, kurią perskaičiau prieš gerą pusmetį. Parekomendavo man šią knygą Alan Smith, mes darėm su jo podcastą, tai žmogus, kuris turi fondą, kuris kovoja su human traffic, su žmonių pardavinėjimu, ypatingai su moterų pardavinėjimu ir vaikų pardavinėjimu. Jis yra parašęs knygą Men Fight For Me ir toj knygoj jisai pamini vieną knygą. Ir man tas žmogus yra autoritetas, mes su jo padarėm podcastą, jisai nustabu žmogus, nustabu darbą daro, te laimina jį Dievas ir suteikia jam jėgos ir sveikatos. Jisai toj knygoj parekomendavo knygą pavadinimu Raising a Modern Day Knight. Šitą knygą rekomenduočiau jums perskaityti, beje, aš abejoju, kad jinai yra išversta į lietuvių kalbą. Vat, kai manęs klausė, kodėl išvykote iš Lietuvos, yra daug priežasčių. Yra didelės priežastys, yra mažesnės. Mažesnės priežastys yra tokios, kad, pavyzdžiui, yra tam tikros knygos ir populiarios ir nelabai populiarios, kurios vis dar nėra išverstos į lietuvių kalbą ir turbūt niekada nebus išverstos į lietuvių kalbą. Pavyzdžiui, filmai, pavyzdžiui, nėra dubliuojami iš anglų kalbos, iš kitų kalbų į lietuvių kalbą. Pavyzdžiui, knyga Ayn Rand Atlas Shrugged, viena geriausių knygų, jeigu jums patinka laisvas mąstymas, laisvė, gerasis tikrasis kapitalizmas, tai geriausios trys knygos, kurias galite perskaityti, tai viena iš jų būtent Ayn Rand Atlas Shrugged. Šita knyga nėra išversta į lietuvių kalbą ir turbūt niekada nebus. Kodėl? Nes vertimas labai daug kainuoja, knyga sena parašyta beveik prieš 100 metų, turbūt maži būtų pardavimai ir taip toliau. Ir kai kada mažų knygų irgi nėra vertimų. Kažkas gali pasakyti, jo, bet Zizai, reikia mokytis anglų kalbos. Aš su jumis sutinku, aš moku anglų kalbą, aš skaitau knygas ir bendrauju su žmonėmis, aš neturiu problemų. Bet iš kitos pusės, jeigu žmonės gyvena Lietuvoje ir jie turi teisę nesimokyti anglų kalbos, bet jiems būtų faina, kad jie galėtų savo gimtają, mylimąją lietuvių kalbą skaityti knygas, žiūrėti filmus su tikru profesionaliu vertimu, dubliuotai, ne kažkokių tai vertimų iš filmuksai, kaip ten vadinasi, tas tinklapis, kur žmonės žiūri filmus su vertimu, kur yra neprofesionalus vertimas. Ir aš tik tai ploju žmonėms, kad jie daro bent jau tokį vertimą, nes tai yra titaninis darbas, tai yra kolosalus darbas išversti filmą. Ir jį garsinti, intonacijas parinkti, balsus ir taip toliau. Taip pat žmonės, jeigu jie nori kalbėti viena kalba, valstybinė kalba, gyvena Lietuvoje, jie privalo turėti tokią teisę skaityti knygas, žiūrėti filmus, būtent savo gimtąją lietuvių kalbą. Tai bičiuliai, knyga vadinasi Raising a Modern Day Knight. Knyga parašė pastorius, pavadinti vardu Robert Lewis. Neįtikėtina knyga. Bičiuliai, jeigu jūs esat tėvai, visų pirma taip, jeigu jūs jau esat tėvas, vyriškos lyties tėvas, pas jūs yra vaikai, pas jūs yra berniukas, jeigu jau yra sūnus pas jūs, šitą knygą jau dabar, vat, tiesiog dabar paimkit ir užsisakyti, kur jūs ten surasit, nežinau, ten iš Anglijos siūsit, iš Vokietijos siūsit, Amazoną, nesvarbu man kur, užsakykit šią knygą, padėkosit, kada perskaitysit. Aš pažadu, kad jūs man, kas perskaitys, vyrai, jeigu jūs perskaitysit šią knygą, turėdami sūnų, arba keli sūnus, jūs man padėkosit 100% įsitikinęs. Tai yra, iš mano visų skaitytų knygų, per visą mano gyvenimą, aš esu jų perskaitęs nedaug. Bet kažkiek esu perskaitęs. Čia yra viena geriausių top 3 visų laikų knygų. Mamos, perskaitykit čia knygą. Taip pat, jeigu pas jūs yra berniukas, sūnus, arba keli sūnus,
perskaitykite šią knygą. Vyrai, jeigu jūs neturite dar vaikų, arba netgi neturite dar šeimos, antros pusės neturit, vis vien įsigykite šią knygą. Šitą knygą atmerks jums akis dviem aspektais. Aspektas numeris vienas, tai jūs suprasite, kaip neteisingai jūs buvote auklėjami. Ir čia nėra priekaištas jūsų tėvams, jie tiesiog nežinojo, aš irgi nežinau, neperskaitę šitos knygos, aš nežinau labai daug įvairiausių technikų. Tai šitą suprasite ir man, aš žinokit, kai kuriais momentais, du ar tris kartus skaitydamas šią knygą, aš realiai, pas mane kopėsi ašros, man norėjusiu verkti. Nes man 36 metai ir aš suprantu, kad aš tiek daug praleidau, vien dėl to, kad mano tėvas nežinojo. Ir 99% turbūt žmonių, vyrų, tėvų nežino, ką daryti su berniukais, kaip juos auklėti, nes neskaitė šitos knygos nuostabios. Ir man taip gaila, kad aš nepatyriau tokių tam tikrų dalykų, tam tikrais gyvenimo etapais, kaip pirmą kartą į mokyklą eini, kaip įstoji kur nors, kaip paliekė tėvų namus, kai atvedi savo būsimą žmoną, kai tiesiog pokalbė su tėvu ir taip toliau. Tai čia vienas, ką suprasit. Antras, tai ką suprasit, tai jums atsimerks akis ir jūs galvosit, blamba, ne jau, nu bent jau man buvo tokie atradimai, kur aš galvoju, kaip aš džiaugiuosi, kad aš šią knygą paėmiau į rankas, kai mano sūnų yra tik tai 5 metai ir aš realiai dar nieko nepradžiapsojau ir viskas yra tik tai pas mus su sūnum prieš akį. Nuostabi knyga, visiems rekomenduoju, labai nedidelė, žinokit, 180 puslapių, didelis šriftas, ta prasme, labai lengvai parašyta, jeigu suprantat angliškai, būtinai įsigykit dabar. Aš už to neuždirbu, nežinau, kur pirksit, aš negausiu už to necentų. Bet padėkosit jūs man, padėkos jūsų esami sūnus arba būsimi sūnus ir netgi jūsų anūkai padėkos, nes šita knyga pakeis jūsų mąstymą ir pakeis jūsų gyvenimą. Retai kada sakau, bet knyga, kuri gali pakeisti jūsų gyvenimą kaip tėvo, esamo arba būsimo, yra vat būtent ši, Robert Lewis, Raising a Modern Day Knight. Nuostabi knyga. Bičiuliai, štai toks buvo Zeus on Air. Kaip visada, prašau jūsų, grįžtamo ryšio, komentaras, pakomentuokit, užduokit klausimą, užveiskit ant temos, ką norėtumėt, kad aš aptarčiau sekančiame video. Parašykite būtinai, jeigu gyvenat Norvegijoje, arba Švedijoje, arba Vokietijoje, arba Anglijoje, arba Airijoje, pakomentuokit, prašau, kokia pas jūs ten situacija, ar matosi tų musulmonų, ar matosi, kad žmonės rengia maršus, ar matote kažkokius tai mitingus ir taip toliau. Ir Būtinai, prenumeruokit kanalą, jeigu dar to nepadarėt, uždėkit man laiką ir pasidalinkite šito video su draugais. Bičiuliai, su jumis buvo Vadimas Zizas, nepraraskit sveikatos ir sveiko proto. Ir kaip visada, bičiuliai, just keep going.